dėl kamuolių visoje lygoje, dabar iki pat galo sužaidžia jis. Jo matas nusileidžia tik Gebenui, kovoja po krepšio, čia Arminas Rubutis iš viršaus. 7-3, atkarpa 7-0, laimi šiauliečiai. Dar sik žiūrime pakartojimą. Ignas Vaitkus nepagailėjo kamuolio. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.